Kaip susidūrus su vėžio diagnoze, pacientams žinoti, kad jiems bus prieinamos visos priemonės tinkamam gydymui parinkti. Bendrovė Foundation Medicine sukūrė išsamų ir pagrįstą tyrimo metodą, kuris padeda nustatyti paciento vėžio lastelių kliniškai reikšmingas genetinės mutacijas. Ši priemonė gydytojams suteikia galimybę pacientui pasiūlyti individualų gydymo būdą, įskaitant taikinių terapiją, kuris gali būti veiksmingesnis ir keliantis mažesnį toksinį poveikį nei įprastinė chemoterapija. Mūsų tyrimo metodas pagristas genų, dažniausiai kelių šimtų genų, susijusi su vėžio atsiradimu paieška. Ji atliekama naudojant naujos kartos sekoskaitą, angliškai NGS vadinamą metodą. Atliekant tyrimą nustatomos paciento DNR mutacijos, kurios lemia vėžio plitimą. Mutacijų gali atsirasti bet kurioje genų srityje. Skiriami keturi pagrindiniai mutacijų tipai. Tam tikrose DNR srityse gali atsirasti patologinių pakaitų, intarpų. Kai kurios DNR dalys gali būti prarastos ir atsirasti jų kopijų. Jos gali būti sukeistos vietomis, atsidurti netinkamoje vietoje arba būti tiesiog visiškai suardytos. Visais šiais atvejais galiausiai ima trikti lastelių veikla ir pradeda formuotis navikas. Atliekant kitokio tipo tyrimus, pavyzdžiui, keleto genų mutacijų nustatymo sekoskaitos tyrimus, ieškoma tik vieno ar dviejų mutacijų tipo iš anksto apibrieštose genų srityse. Todėl pastaraisiais tyrimais galima nustatyti tik žinomas dažnas mutacijas ir neaptikti nenumatytų, tačiau galimai svarbių, ligą lemiančių mutacijų. Atliekant bendrovės Foundation Medicine sukurtą vėžio genomo tyrimą, išsamei analizuojamas naviko audinio genomas, siekiant nustatyti kliniškai reikšmingas mutacijas ir pasiūlyti įvairių paciento gydymo būdų. Siūlome genomo nuodugnaus ištyrimo paslaugas pacientams, kuriems jau susidarė solidiniai navikai, įskaitant navikų lastelių tyrimo kraujo mėginiuose paslaugas. Atliekant mūsų siūlomą tyrimą, analizuojami su vėžio atsiradimu susiję genai, siekiant nustatyti keturis svarbiausius mutacijų tipus, specifinius kiekvienam navikui. Į mūsų siūlomas paslaugas įeina ir specifinių vėžio genomo pokyčių vertinimas. Pavyzdžiui, bendrojo mutacijų kiekio navike, angliškai TMB, ir mikrosatelitų nestabilumo matavimas, angliškai MSI, kurie gali padėti parenkant imunoterapijos būdus. Siekdama nustatyti minėtas mutacijas, bendrovė Foundation Medicine naudoja pažangius tyrimo algoritmus, sukurtus geriausių pasaulio vėžio genomų tyrimų specialistų ir bioanalitikų. Tyrimo metodas sujungia ekspertų patirtį ir vienose didžiausių pasaulyje duomenų bazių sukauptus vėžio genomo pokyčių duomenis. Kad tyrimo algoritmai būtų nuolat atnaujinami ir optimizuojami, tokiu būdu mes galime veiksmingai ir tiksliai nustatyti unikalias genų mutacijas ir genomo pokyčius paciento naviko mėginiuose. Atlikę tyrimą, pateikiame aiškį ir išsame ataskaitą, kurioje nurodome nustatytus paciento vėžio genomo pokyčius ir galimus taikinių terapijos būdus, įskaitant imunoterapiją ir paciento tinkamumą dalyvauti klinikiniuose tyrimuose. Galutinis rezultatas. Gydytojai turi išsame informaciją, kurie remdamiesi gali priimti pagristus sprendimus, o pacientai gauna daugiau garantijų, kad nebus praleista nei viena jų gydymo galimybė. Daugiau informacijos apie mūsų sukurto genomo išsamaus ištyrimo svarbą pateikiama tinklalapyje foundationmediicne.lt.